Penktadienį infostudijoje matysite. Penktoji Kelmės miesto jubiliejinė diena bendrystės ratas. Žolės šienavimo tvarka Šiaulių mieste. Polifonijai absoliučiai geriausio choro titulas. Įsibėgėjo Kelmės miesto gimtadienio šventė. Šiais metais miestas švenčia 540 metų sukaktį. Birželio antrą dieną prasidėjusi šventė tęsis iki pat birželio 8. Penktąją šventės jubiliejinę dieną, kuri vadinasi bendrystės ratas, svečiavomės ir mes. Be šventinio šurmulio Kelmės kultūros centro Juozo Liaudanskio galerijoje vyko ir kraštietės tapytojas Birutės Kuicienės tapybos darbų parodos šventė atidarymas. Penkta diena, kaip vyksta sveikinimai miestui, įvairios šventės, dovanos dovanojamos. Ir šiandien penkta diena, kaip dovana savo dovanoja bendrystės ratas, tai mūsų seniūnijos ir bendruomenės. Mes turime 11 seniūnijų, iš jų 9 kaimiškosios. O kaimiškosios seniūnijos turi net 42 bendruomenės. Ir šiandien visi pasiruošę, pasipuošę, sugužėjo į mūsų šitą aikštę pasveikinti miesto su jubiliejumi. Taigi, visi pasiruošę kemelius, visi prisivežę vaišių. Visus Kelmės miesto gyventojus ir svečius kvietė užsukti, pabendrauti, pasivaišinti, pasakojo savo išskirtinumus net 11 Kelmės seniūnijų kiemelių. Kelmės apylinkių seniūnijos seniūnas, daugiau kaip 10 metų esantis šiose pareigose, pasakoja apie išskirtinę seniūnijos geografinę padėtį. Taip, mūsų seniūnija išskirtinė galbūt tuo, kad mes esam kaip ir tokia centrinė seniūnija geografijos požiūrį, nes su mūsų seniūnija praktiškai mes turim bendrą sieną su 7 seniūnijom. Tai kad esam pačiam geografiniam centre rajono. Lemia galbūt ir tai, kad pas mūsų yra labai daug verslo įmonių. Yra tokie kaip ir du tokie pramoniniai rajonai, skaitykim, centrai, tai yra Pagojo teritorija, kur kažkada buvo tarp kolūkinė, tai ten įsikūrė, yra labai daug įmonių, bent 18 ar daugiau. Verpenos kaime, Paukštyno teritorijoje, irgi daug įmonių. Turim turbūt rajone vienintelį veikiantį vienuolyną, tai Palendrių vienuolynas. Prancūzai čia įsikūrė prieš daug metų. Kiekvienas kiemelis vaišino lankytojų savo išskirtiniais kulinariniais patiekalais, demonstravo matininkų tautodailininkų darbus, dalinosi informaciją apie seniūnijose lankytinas vietas. Akis raibo nuo skanumynų, uoslė skatino viską ragauti, klausa kartu su kapelomis dainuoti. Pristatome Užvenčio seniūniją nuo upės, nuo Užvenčio Ventos, nuo Sraunios, tikrai literatūrinį miestelį, kur kadaise vaikščiojo Šatrijos ragana, kartu su Povilu Višinskiu gyveno žemaitė ir kūrė gražiausius savo apysakas. Kelmė gražėja kiekvienais metais ir puošėsi, bet Užventis taip pat yra išskirtinis vien savo kopūstienės virimo čempionatu. Taigi mes šiandien ir pristatom Algimanto Vaupšo raugintus kopūstus, iš kurių spalio penktą dieną virsime jau kelintąjį. Šeštąjį kopūstienės virimo čempionatas, kuris vyks Užventyje, kuo muzika į kopūstą ir kultūrą siejasi. Taigi muzika sielai, o maistas kūnui. Ar žinote, kur patys šilčiausi žmonės? Žinoma, piečiausiame Kelmės rajono krašte. Mūsų seniūnija yra pati piečiausia Kelmės rajone, ribojasi su trys rajonais, Raseinių, Šilalės ir Tauragės. Skaitom, kai yra vidutinio dydžio. Gyventojų sausio pirmai buvo 1537. Turim vieną didžiausių įmonių žemės ūkio bendrovė Kerkasiai, kurios tas miltus gal matysit. Turim sūrių sūrinę ir turim žirklių muziejų privatų. Kur iš tų įstaigų. Yra gimnazija pakrančiančio vidurinė, o jis prašau gimnazija. Yra trys bibliotekos, trys bažnyčios, trys kapinės
ir patys geriausi žmonės, pečiausias kraštas, patys šilčiausi žmonės pas mus. Mes pristatom žirklių muziejų, pristatom sūrius ir pristatom Kerkesių bendrovės miltus. Šeštadienį baigiamasis renginys, į kurį kviečiu visus, ne tik kelmiškius, bet ir visus Šiaulių apskrities gyventojus ir apskritai visos Lietuvos žmonės. Dienos renginį vainikavo meno mėgėjo kolektyvų koncertinė programa. Mes prisidedame prie gausių sveikinimų ir tariame iki susitikimo šeštadienį. Paskambinę į Šiaulių televizijos ir Reta Plius redakcijas, gyventojai skundėsi dėl mieste daugelyje vietų nenupjautos žolės. Tačiau Šiaulių miesto ūkio ir aplinkos skyriaus vedėjos teiraujamės apie šienavimo tvarką Šiaulių mieste. Ar ji pakito lyginant su ankstesniais metais? Šiaulių miesto savivaldybei aptarnaujam pjaunam žolę plotę, kuris užima apie 300 hektarų. Iš jo turime skirtingų plotų. Parkai sudaro iš šito ploto apie 80 hektarų. Kitos teritorijos prižiūrimos ir aptarnaujamos skirtingų priežiūros lygių. Tai didžiausia dalį apie 137 hektarus sudaro teritorijos prie gatvių, maži skveriukai. Tai šiuose teritorijose žolė pjaunama vieną kartą per mėnesį. Kad žolės šienavime problemų būta, pripažįsta ir Šiaulių miesto ūkio ir aplinkos skyriaus vedėja. Su paslaugos teikėjų turėtas ne vienas pokalbis. Skirtos ir baudos, kurių bendra suma siekia virš 6000 eurų. Šiais metais ir jau praeitais metais turėjome didesnę dalį teritorijų, kurios prižiūrimos nuolat. Tai yra, jose paslaugos teikėjas turėtų užtikrinti nuolatinę žolės priežiūra, kad ji būtų ne aukštesnė negu tam tikras žolės aukštis. Tai tokių teritorijų turime apie 40 hektarų. Daugiausia tai yra pagrindiniai centrinės dalies skverai, pagrindinė mūsų Tilžės gatvė ir tokie labiausiai gyventojų lankomi plotai. Šiemet turėjome dėl šitos priežiūros labai daug priekaištų savo paslaugos teikėjams, nes neužtikrino paslaugos teikėjas tinkamo teikimo paslaugų ir paslaugas teikė ekoservis projektai. Paslaugos teikėjai šiais metais buvo tikrai skirta daug baudų, bendros baudos jau šį sezoną sudaro virš 6000 eurų. Turėjome ne vieną pokalbį su paslaugos teikėju, tikimės, kad paslauga pagerės. Skundų sulaukėme ne tik mes, bet ir Šiaulių miesto ūkio ir aplinkos skyrius. Apskritai priežiūros intensyvumas išlieka toks pat, kaip ir ankstesniais metais. Na, tikrai sulaukėme skundų iš gyventojų dėl nenupjautos žolės. Tai sąlygoje keletas veiksnių. Vienas iš jų, kaip ir minėjau, paslaugos teikėjo netinkamas paslaugos vykdymas. Už kurį jis gauna baudas. Antras veiksnys tai yra labai palankios meteorologinės oro sąlygos, nes šis pavasaris tikrai buvo ankstyvas ir pakankamai šiltas ir lietingas, žolė augo labai greitai. Tai keletas veiksnių tokie, kurie sąlygojo ir žolės augimą ir to pačiu žmonių nepasitenkinimą ir greičiausiai tai, kad paslaugų teikėjas nebesusitvarkė su tomis apimtimis. Didinam skaičių teritorijų, kuriuose turėtų būti užtikrinta nuolatinė priežiūra ir ją stengsimės, kad tokių teritorijų daugėtų. Na, mūsų paslaugos teikėjai turės priimti tokias pasikeitusias sąlygas ir prie jų prisitaikyti. Gyventojų pastebėjimų gaunama ir dėl žolės pjovimo prie daugiabučių. Šiaulių miesto ūkio ir aplinkos skyriaus vedėja primena, kad prie daugiabučių gyventojai turėtų tvarkytis patys per savo daugiabučių namų bendrijas arba per administratorius. Pareiga pagal teisės aktus yra prižiūrėti teritoriją sklypo ribose. O jeigu sklypo nėra, tai 20 metrų nuo pastato sienų. Kai pradeda gyventojai matuoti 20 metrų, kartais netgi centimetrais, susidaro situacijos, kai lieka tarp daugiabučių namų labai maži ploteliai, tokie nei vieno namo, nei kito. Tai tokius plotelius savivaldybė nupjauna, bet pjauna vieną, du kartus per metus. Tai yra minimalioji priežiūra. Jeigu gyventojams toks priežiūros intensyvumas netinka, nepatinka ir norisi turėti gražesnę aplinką, tai siūlom tiesiog susiorganizuoti ir nusipjauti dažniau patiems. Teiraujamės praeivių, ar jie patenkinti žolės šienavimo mieste? Man tai tvarkingai, šiaip galėtų dar daugiau nepjauti gal, kai kur asmeniškai man patinka, kai visokių priaugo augalų.
Nu, normaliai pjauna, atrodo, tvarkos, viskas tvarkuoja. Šiaulių mieste taip tvarkingai pjaunama žolė, labai gerai prižiūrėta. Tvarkingai kol kas, tvarkingai tvarkosi. Kiek aš dabar iš sodo važiavau, tai žiūriu visur nušienauta. Kiek aš matau, kad viskas tvarkuoja, patenkinta dirbančiai žmonėm. Nušienauta. Ir tikrai akių nebado, pas mūsų parkas labai gražiai ir galiu tą sakyti sutvarkytas. Gal biškelį per vėlai, man tokia mintis buvo atėjus, kad reiktų anksčiau jau tą daryti, o ne per vėlai tą dalyką daro. Primename, kad šienaujami plotai ne tik dėl tvarkos ir grožio, bet ir todėl, kad nepjautoje žolėje veisėsi erkės. Jau šį šeštadienį birželio 8 dieną Šiauliuose Talkšos ežero pakrantėje prie Geležinės Lapės vyks masinis visos dienos renginys Olimpinė diena 2024. Tai didžiausia Lietuvoje vasaros ir pramogų šventė, tačiau neišvengiamai organizuojant tokią šventę tenka susidurti su eismo nepatogumais. Atkarpa tarp Stasio Šalkauskio ir Ginkūnų gatvių bus visiškai uždaryta birželio 8 dieną nuo 19 valandos iki kol bus pabaigti arkos demontavimo darbai. Stovint arkai dėl aukščio ribojimo nuo penktadienio vakaro iki šeštadienio vakaro ežero gatve tarp Tilžės ir Vilniaus gatvių negalės važiuoti sunkiasvoris transportas, taip pat ir autobusai ar aptarnaujantis transportas. Birželio 8 dieną nuo 6 valandos iki 16 valandos bus dalinai ribojamas eismas Vilniaus gatvėje, bėgikams bus atskirta viena eismo juosta Vilniaus gatvės atkarpoje tarp ežero gatvės ir Draugystės prospekto. Autobusų stotelė geriatrijos centras tuo laiku persikels prie Vilniaus gatvės ir Draugystės prospekto sankirtos. Nuo 11.30 iki 15 valandos bus uždaryta Stasio Šalkauskio gatvė, Trakų gatvė, Vasario 16 gatvė ir Aušros alėja. Kol pravažiuos dviratininkų kolona, bus dalinai ribojamas eismas nuo 14.30 iki 15 valandos Tilžės gatvėje tarp ežero ir Pakruojo gatvių, nuo 15 iki 15.30 Ginkūnuose, Aušros versmių Rasos Svajos gatvėse, nuo 15.30 iki 16 valandos Žuvininkų gatvėje ir Vilniaus gatvėje tarp Žuvininkų ir Ežero gatvė 4. Frenkelių gatvė 17 esančio automobilių stovėjimo aikštelėje nuo penktadienio vyks Baltijos šalių stipriausio ugniagesio gelbėtojo čempionatas. Dėl pasiruošimo darbų jau nuo trečiadienio vakaro eismas į šią vietą yra draudžiamas. Šiauliečiai kviečiami į renginį atvykti viešuoju transportu ir dviračiais. Yra paskirta vieta dviračių stovėjimo aikštelėje prie įvažiavimo į Talkšos ežero pakrantę iš ežero gatvės. Todėl būtina pasiimti spinelės dviračiams pritvirtinti bei šalmus. Bus geriamojo vandens zonos, todėl su savimi rekomenduojama turėti gertuvę. Gegužės 31 birželio 2 dienomis Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija dalyvavo jau 43-ąjį kartą vykusiame tarptautinėje stačiatikių bažnytinės muzikos festivalyje konkurse Hainovka. Kiekvienais metais Lenkijos mieste Bialystoke filharmonija organizuoja ortodoksų muzikos festivalį. Ir tame festivalyje pasirodo geriausi chorai. Mėgėjų kategorijai, profesionalų kategorijai. Choras Polifonija prieš 3 metus dalyvavo irgi šiame festivalyje. Tuo metu mes gavome pirmą prizą. Tai irgi aukščiausias apdovanojimas tarp profesionalų. Mes labai džiaugiamės, turėdami tokį titulą. O šiais metais mes važiavome jau kaip dalyviai. Nors pradžioj buvom pateikę paraišką dalyvauti konkurse, bet dėl dainų šventės Šiauliuose, kurioje mūsų dainininkų dalis liko. Dėl dainų dainelės, kur mūsų dainininkai, tuo pačiu ir muzikos mokytojai su savo mokiniais, dainų dainelės laimėtojais turėjo dalyvauti galo koncerte. Mes praradome nemažai balsų ir todėl buvo rizikinga dalyvauti konkurse ir mes paprašėm komisijos, kad mūsų programos nelaikytų konkursinė programa. Mes turėjome 3 koncertus, vieną Varšuvoj, 2 Bialystoke Hainovkos festivalyje ir po antrojo koncerto, pirmosios festivalio dienos Bialystoke, mes atidarėme konkursinę programą, dar prieš tai pasitikslinę, kad mes tikrai nekonkursuojame, pas mus nėra pilno
sąstato ir programa, žodžiu, negali būti vertinama pagal aukščiausią prabą. Mes dainuojam taip, kaip dainuojam, gražią koncertinę programą, bet nepretenduojam į jokį titulą. Ir kai grįžome po koncerto į viešbutį ir jau vakarieniavome, mums paskambino iš komisijos ir paprašė sutikimo mūsų atliktą programą vertinti kaip konkursinę. Mes paprašėm laiko pagalvoti, todėl kad kai jau prieš 3 metus gauni aukščiausią įvertinimą, pirmą vietą, tai žinodami, kad dirbame ne visi ir atvažiavome ne visi, mes sunkiai tikimės į labai aukštą įvertinimą, bet paskui pagalvom, jeigu mūsų paprašė, vadinas, žemai nevertins. Nesinorėjo pirmą vietą dengti antrą ar trečią vietą, bet pasvarstė vienaip ir kitaip, mes vis dėlto sutikom, kad mūsų atliktą programą vertintų kaip konkursinę. Ir kitą dieną, kada jau buvo paskelbti įvertinimai, tai pasakė, kad tą pirmąjį prizą, kuris buvo įsteigtas specialiai tarp pirmųjų chorų, pirmą vietą užėmė Armėnija, o aukščiausias titulas Grand Prix skirtas polifonijai. Tai mums buvo tikrai didelis siurprizas ir supratome, kad esam tikrai labai stiprus choras. O gal mums padėjo tai, kad mes įsivaizdavom, jog nedalyvaujam konkurse ir dainavome daugiau širdimi ir mūsų balsai buvo atpalaiduoti ir labai gražiai skambėjo. Meno vadovo Lino Balandžio sudaryta programa buvo labai įvairi. Buvo Ukrainos kompozitorių kūriniai. Buvo kai kurie kūriniai, kurie buvo nurodyti festivalio konkursinėje programoje kaip privalomi, bet choras juos atliko nepriekaištingai. Tai parsivežėm patį aukščiausią apdovanojimą, patys to nesitikėdami. Labas vakaras, Šiaulių televizijos žiūrovai. Svečio rubrikoje svečiuojasi kraštotininkas, teisininkas, knygų autorius ir žurnalistų sąjungos narys Jonas Nekrašius. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai šį kartą skaitytojus vėl nustebinote savo naujais kūriniais ir šiais metais išleidote jau 2 knygas. Norėčiau tik taip patikslinti, kad Šiaulių regiono lyderystė, matai pramonė ir prekyba, 15 ir 21 amžius. Knyga yra labai svarbi, jin turi savo tokį būtent potencialą, kad tai yra daugiau žinynas, bet jame yra sutelkta tai, ką mūsų miestas, mūsų regionas buvo savo raidoje per amatus, pramonę ir prekybą sukaupęs. Teko nemažai padirbėti, aš džiaugiuosi tai, kad Šiaulių prekybos pramonės amatų rūmai savo laiku prieš 3 metų patikėjo mano idėją, aš patikėjau jiems rankraštį ir šitas darbas buvo įgyvendytas. Trumpai keletą statistikų. Rinkau medžiagą 15 metų, nuo rankraščio iki šiandien dienos išleidimo išėjo 4 metai. Dirbo labai rimtas žmonių kolektyvas, bet daug prisidėjo tai Šiaulių Aušros muziejus, Šiaulių kolekcininkų klubas Arijus Ivaškevičius, Petras Kaminskas, Arvidas Kėrys ir daugelis kitų. Tai tą, ką dabar čia norėčiau parodyti, tai yra mūsų miesto pramonės prekybos amatų enciklopedija. Iš ties skamba įspūdingai, o jūsų antroji knyga yra Fizinis lavinimas ir sportas Šiauliuose iki 20 amžiaus vidurio. O apie ką ši knyga? Taip sutapo, kadangi mes gavome pagal projektą lėšas, tai kai išleidom Šiaulių regiono lyderystę, iš paskos ėjo sportas Šiauliuose ir Lietuvoje, irgi taip pat Šiaulių savivaldybės sporto skyrius. Žinodamas apie tai, kad aš turiu tokį rankraštį ir renku informaciją, pasiūlė man irgi paruošti tokią knygą. Šiemet tokie metai, sportas Šiauliuose Lietuvoje iki 20 amžiaus vidurio, yra labai svarbu tai, kad šiemet mes švenčiam 100 metų, kaip pirmą kartą Lietuva dalyvavo 8-oje olimpinėse žaidynėse Paryžiuje. Tame skaičiuje buvo ir vienas iš Šiaulių, dviratininkas Isakas Anolikas. Ir dar kas yra labai svarbu, kas man pavyko nustatyti rašant šitą knygą, kad 1924 metais, Liepos 5-7 dienomis, Lietuvos gimnastikos ir sporto federacija surengė Šiauliuose kaip nekeista olimpiadą. Taip ir vadinosi pirmoji olimpiada Šiauliuose. Tai ką mes galim sakyti, kad Šiauliai yra olimpinis miestas.
Šita knyga irgi labai yra įdomi. Labai joje daug iliustracijų, nuotraukų, daug faktų. Šita knyga taip pat yra iliustruota žinynas. Ir aš noriu padėkoti Šiaulių aušros muziejui, Lietuvos sporto muziejui, Klaipėdos sportininkų namams ir žinoma kolekcininkams. Čia tiek daug yra iliustracijų, tai nenusibos skaityti ir žiūrėti. Šita knyga mūsų yra, kaip čia jums pasakyti, duoklė mūsų sportininkams, kurie prieškarį pradėjo olimpinį judėjimą. Žinoma, kad šioje knygoje yra net 100 klausimų skirtų skaitytojams. Kaip kilo tokia mintis? Suprantat, jaunimu reikia kažkaip patraukti. Dabar protų mūšiai, interaktyvus dalykai. Tai aš sudariau pabaigoje 100 Šiaulių sporto istorijos mislių. Per skaičių šitą knygą į tuos tiesus galima atsakyti. Yra pateikiami į klausimą 3 atsakymai, vienas jų teisingas. Ir manau, kad gimnazijose, mokyklose, įvairiuose sportiniuose būreliuose galima organizuoti tokias būtent viktorinas proto mūšius. Taip pat čia dar vienas ir labai svarbus dalykas. Aš savo riziką, savo iniciatyvą sudariau 100 geriausių Šiaulių sportininkų iki 1945 metų, tai yra iki sovietmečio. O kaip sekėsi šių dviejų knygų kūrimo procesas? Procesas vyko paraleliai. Viena knyga jau buvo baigta rankraštis, bet, sakykime, redagavimas, maketavimas užima labai daug laiko. Čia dirbo labai rimti, sakykime, Šiaulių regiono lyderystėje dirbo labai rimti profesionalai. Tai yra kalbos redaktorė, daktarė Laima Gudzinevičiūtė, dizainerė Rasa Šeikuvienė ir spaustuvės kolektyvas, direktorius Stanislavas Dikšas. Jie padarė unikalų dalyką ir manau, kad Šiauliai spaustuvė gali didžiuotis. Šitoje taip pat dirbo labai rimta komanda, Šiaulių spaustuvės kolektyvas, dizainerė Sigita Valančiūtė, labai puikiai jos, taip sakant, darbas padarytas, daktarė Irena Remanėskienė, kalbos redaktorė ir taip pat spaustuvės kolektyvas, ta pati Šiaulių spaustuvė. Na, tikras Šiaulių pasididžiavimas. Sakykite, ar mūsų televizijos žiūrovai turės galimybę perskaityti šias nuostabias knygas? Manau, kad taip, bibliotekose tai tikrai bus, o, sakykime, viskas priklausys nuo Šiaulių prekybos pramonės amatų rūmų, ar jie platins, ar jie tik tai dalins savo būtent prekybos pramonės amatų nariams, o čia viskas bus sporto skyriuje, kaip jie pasidalins. Aš kaip autorius savo gausiu signalinius, tai aš, žinoma, padėkosiu tiem, kurie bendradarbiavo, kurie davė savo nuotraukas. O pardavime manau, kad nelabai bus. Nedidelis kiekis, čia yra 300 egzempliorių, o čia 200. Kainuoja. Tos knygos pagaminimas buvo labai ne tik tai kaip intelektualinis darbas sunkus, bet ir labai svarbus kaip sakykime, spaudos ir maketavimo. Tai yra nemaži kaštai. Ačiū Jums už pokalbį ir linkime sėkmės toliau kūrybinėme procese. Ačiū, dėkoju. Lengvų žingsnių, gausus įvairios avalinės ir rūbų pasirinkimas geromis kainomis. Čia rasite ne tik platų sezoną ir naujausias mados tendencijas atitinkantį rūbų ir avalinės asortimentą, bet ir išskirtinius aksesuarus, rankines ir tendencingas stiliaus detales. Malonus aptarnavimas, džiuginančios kainos ir puiki kokybė. Parduotuvė Jūsų laukia adresu Šiauliai, Gardino gatvė 2, prekybos centro iki antrajame aukšte. Lengvų žingsnių. Koja kojon su mada. Langų remonto komanda atlieka langų reguliavimą, langų remontą. Keičia langų tarpinės į vokiškas Kühlon Schlegel firmos tarpinės. Atnaujinti langai sutaupys jūsų pinigus žiemą. Telefonas informacijai 86 04 24 268. Langų tarpinės ir kitus langų priedus galite įsigyti ir internetinėje parduotuvėje rembalus.lt. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas – svarbu žinoti, kur ieškoti.
Savaitgalio orai bus permainingi, saulė keis trumpalaikiai krituliai. Artimiausia naktis iš penktadienio į šeštadienį bus gausiai debesuota, beveik visą apskritę atkeliaus ir krituliai, tik Kelmėje ir Naujojoje Akmenėje naktis bus sausa. Termometro stulpeliai nakties metu rodys 9-12 laipsnių šilumos, o pastovios krypties vakarų vėjas pūs vos 1-2 metrai per sekundę greičiu. Šeštadienio rytas numatomas debesuotas su pragiedruliais, ryte kritulių visoje apskrityje nenumatoma. Oro temperatūra nuo 14 laipsnių dienojus pakils iki 19 laipsnių šilumos. Antroje dienos pusėje visoje apskrityje numatomi trumpalaikiai nepastovus nedideli krituliai. Kryptingas vakarų vėjas sustiprės ir jo gūsiai vietomis sieks ir 12 metrų per sekundę. Naktį iš šeštadienio į sekmadienį dangus išsigiedris, oro temperatūra nakties metu sieks 10-13 laipsnių šilumos. Sekmadienio orai ženkliai pasikeis nuo pat ryto. Dienos pradžioje visą apskritį plaus lietus, numatomi gausūs krituliai. Oro temperatūra pirmoje dienos pusėje sviruos tarp 11-14 laipsnių šilumos, įdienojus kritulių gerokai mažės, oras šils ir termometrų stulpeliai pakils iki 17-18 laipsnių šilumos. Vakarų vėjas bus gūsingas, jo greitis sieks 10-11 metrų per sekundę.